Pamokos tema – Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Čiurlionis gyveno neilgai – vos 36 metus. Ir savo kūrybinės galias plėtojo trijose plotmėse – muzikoje, dailėje, literatūroje. Muzikos mokėsi 14 metų, o kaip tapytojas mažai tesimokės, dirbo tik 6. Literatūros nesimokė jokioje mokykloje. Tačiau pasaulyje garsėja kaip dailininkas, kartu prisimenant, kad buvo muzikas. Literatūrinis talentas daugeliui beveik nežinomas, o jis, nors negausus, taip pat spalvingas. Spalvingas ir aiškus jo paties, Mikalojaus Konstantino Čiurlionio paveikslas. Dailininkas Dobužinskis prisimena. Atsimenu jo nepaprastas mėlynas akis su įtemptu žvilgsniu, gerą ir nedrąsią šypseną. Atsimenu jo skambų juoką, ilgą, tęsiamą, rašo sesuo Jadvyga. Tačiau matydavome jį ir tylų, susimąsčiusi, vaikščiojantį darželio takeliu. Tik niekad nematėme jo užsirūstinusio ant savųjų. Jis turėjo lygų švelnų ir gana stiprų balsą. Kalba jo buvo paprasta, bet raiški ir vaizdinga. Kalbėjo negreitai. Buvo gyvas, atviras, nuoširdus ir mėgo dalintis įspūdžiais. Būdavo kuklus, bendraudamas su žmonėmis. Ir nenorėdavo išsiskirti iš kitų. O išsiskyrė savo asmenybę, išsilavinimu, kūrybingumu ir originalumu. Išsiskyrė giliu žvilgsniu į gamtą, žmogų, į visą visatą. Pats Mikalojus Konstantinas Čiurlionis rašė: visą pasaulį vaizduojos kaip didelė simfonija, žmonės tai gaidu. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis gyvenimas buvo trumpas, bet intensyvus. Per 35 gyvenimo metus jis sukūrė daugiau kaip 200 muzikos kūrinių ir apie 300 tapybos paveikslų. Čiurlionis gimė šeimoje, kuri buvo gausi, darni, truputį uždara ir siekinti kažko daugiau. Jis gimė muzikų šeimoje. Muzika užpildė visą šeimos gyvenimą. Ji buvo reikalinga kaip grynas oras, kaip saulė, rašo sesuo Jadvyga. Tai buvo kažkoks dvasinis pasaulis, kuris koncentruodavo dėmesį, padėdavo perprasti, kas gera ir vertinga. Muzika buvo pirmoji Mikalojaus Konstantino kalba. Tėvo pianinas ir vargonai, motinos liaudės dainos ir giesmės kalbino jį pirmgimį, anksčiau negu jis spėjo pratarti mamą ar tėtį. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis – dailininkas. Daugiausiai Čiurlionis sukūrė tapybos ir grafikos kūrinių. Jis atskleidė individualiai pajaustą kosmoso, gamtos ir žmogaus vienovę. Nors Mikalojus Konstantinas Čiurlionis pirmiausiai vertinamas kaip dailininkas,
Jo muzikinė kūryba yra ne mažiau originali ir reikšminga lietuvių muzikos raidai. Jo muzikinį palikimą sudaro dvi simfoninės poemos – Miške ir Jūra. Simfoninė uvertiūra – Kęstutis. Styginių kvartetas – Kantata de profundis. Fuga – Kyrie, Agnus Dei, Sanctus. Neliūskime. Lapas pageltęs nukrinta. Apie 200 kūrinių fortepijonui, apie 40 harmonizuotų lietuvių liaudies dainų. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis labai mylėjo lietuvių liaudies dainą. Jis kartu su savo sese Jadvyga Čiurlionyte rinko ir užrašinėjo lietuvių liaudies dainą. Mikalojaus Konstantino Čiurlionio muzika sudaro Lietuvos profesionaliosios muzikos aukso fondą. Į ją remiasi visa 20-o amžiaus Lietuvos muzikinė kultūra. Per neilgą kūrybinį laikotarpį, kuris truko šiek tiek ilgiau nei dešimtmetį, Mikalojaus Konstantino Čiurlionio muzika progresavo nuo tradicinio romantizmo iki modernių atonaliają muziką pranašaujančių kompozicijų. Manoma, kad pirmieji kūrybiniai bandymai buvo dar Plungėje, Mikalojui Konstantinui Čiurlioniui mokantis ir grojant kunigaikščio Oginskio dvaro orkestre. Taigi, pat ryškiausia pėdsaka Lietuvos kultūroje palikęs kompozitorius ir dailininkas Mikalojus Konstantinas Čiurlionis yra unikalus kūrėjas Europos meno istorijoje. Savo kūrybinių ieškojimų įvairiapusiškumu Mikalojus Konstantinas Čiurlionis gali būti prilyginamas Renesanso meistrams.